Gerbėmieji žinių radio vadovai ir žurnalistai, jau 15 metų jūs plečiate laisvos, atsakingos ir profesionalios žurnalistikos ribas. Jūsų dėka objektyvi informacija, išsamūs komentarai ir aktualūs debatai pasiekė visus, norinčių žinoti daugiau. Jūsų klausytojas aktyviausia ir reikliausia visuomenės dalis. Ypač vertinu žinių radijos skatinamą atvirą ir korektišką diskusiją. Kai iš anksto nėra teisių ar neteisių, kai išgirstate visas nuomonės, o tiesos ieškote eteryje. Sveikindama jūs 15-ojo jubilėjaus proga, linkiu dar labiau augančio klausytojų rato. Būkite kūrybingi. Sėkmės jums!